atveju šiek tiek skiriasi, prasiplečia ir informacijos teikimo tvarka apie tokius protrūkius. Dažniausiai tokie protrūkiai yra susiję su maistu, tai yra užsikrėtimas įvyko per maistą, todėl teritorinio lygmens visuomenės sveikatos priežiūros institucijos dalinasi informaciją paraleliai su teritorinėmis maisto ir veterinarijos tarnybomis, kurios taip pat teikia informaciją pagal kompetenciją visuomenės sveikatos priežiūros tarnybos. Taigi, paraleliai dirba teritoriniam lygmenį ir keičiasi informacija. Aš čia nesakau laikus, kadangi visi laikai, terminai ir datos yra reglamentuotos teisės aktuose atitinkamuose, kuriuos jau pristačiau. Reiškia, teritorinėme lygmenyje dirba paprastai trys institucijos. Na ir aišku, savaime aišku, paraleliai informacija yra teikiama nustatyta tvarka mūsų centrui. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras nustatyta tvarka teikia informaciją ministerijai. Europos skubaus įspėjimo ir reagavimo sistemai, maisto saugos institucijai ir kitiems tinklams reglamentuojantiems šitos ligų grupės priežiūrą. Ir savaime suprantama, informacija teikiama žiniasklaidai. Tačiau žiniasklaidai informacija nustatyta tvarka yra teikiama ne tik tai iš ULAC, tačiau ir iš teritorinių visuomenės priežiūros institucijų, veterinarijos tarnybos ir laboratorijų. Na, užkrečiamųjų ligų ir AIDS centre visa informacija ateinanti iš asmens sveikatos priežiūros įstaigų, tai yra pranešimo ta kepurė informacija apie ligonį per visuomenės sveikatos centrą ir iš visuomenės sveikatos centrų sugauta informacija, visi duomenys informacinėje sistemoje yra apibendrinami, analizuojami, informacija teikiama pagal kompetenciją Europos institucijoms, pasaulio sveikatos organizacijai. Taip pat čia iš jūsų pateiktų duomenų yra kiekvienais metais parengiama užkrečiamomis ligomis Lietuvoje sergamumo apžvalga. Tai yra bendra apžvalga, kurioje įdėtas blokas ir apie maistu plintančių užkrečiamųjų ligų situaciją. Šita informacija yra pateikiama tiek internetinėme puslapyje, tiek ir pačia materialia išraiška visuomenės sveikatos priežiūros visoms institucijoms, biurams, ministerijai ir taip toliau. Užkrečiamųjų ligų centre atliekama yra metinė analizė protrūkių, individualių duomenų ir pateikiama ataskaita, pildomi klausimynai ir pagal paklausimus Pasaulio sveikatos organizacijai, Europos užkrečiamųjų ligų epidemiologinės priežiūros sistemai, Europos maisto saugos institucijai, kadangi įgalioja direktyva mus teikti kiekvienais metais informaciją apie protrūkių rizikos veiksnius. Ir jeigu reikia, informacija apie užkrečiamųjų ligų grėsmes ir neeilinės situacijas yra teikiama per skubaus įspėjimo reagavimo sistemą. ULAC iš to, ką mes turime ir iš situacijos